Sybet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Domaišiu, kalbant iš jūsų perspektyvos apie tas situacijas, generolo, kaip jūs pats jaučiat, kame yra didžiausia problema, tai yra komunikacija ar kame problema? Manau, kad turim garsiau kalbėti ir visi būtent ant tos pačios pusės, visi turi sakyti, arba keičiam, arba darom galą, arba darom savo gynybą, kartais man atrodo dar visi dar gėdinasi biškiai, kad nesakyti ar neapriek kitą, žinai, o turim sakyti, nekeičiam galą, ar žinai, mūsų sistemą. Berai, tai baigėsi jūsų pasiruošimas Europos čempionatą, visos pergalės, kaip bendrai galėtume būdinti patį pasiruošimą ir kokie dalykai tai išriškėjo, kas galbūt dar nedžiugina ir ko galima pasidžiaugti? Ne, manau, aišku, visą laiką norim namėti visas varžybos, tai taip ir įvyko, bet irgi buvo ten kelios varžybos, kur atkarpas nebuvo geros, ar turėjom laimėti ant paskutinės sekundės, tai čia irgi yra į naudą. Kaip ten sekė prieš kelias savaitės, irgi būtų gerai žaisti prieš stipresnių varžybų kartais, kad pasižiūrėti, kur mes esam, bet dabar jau baigasi, dabar turėsim dar 2-3-4 treniruotės ir turėsim dirbti, gerinti savo žaidimą dar. Matom, kad įsibėgėjo vis kiti žaidėjai, Grigoničiai rezultatyviai pasirodė, Arnas Butkevičius, kaip bendras rinktinės vaizdas jūsų akimis atrodo? Manau labai gerai, kiekvieną dieną gali būti kitoks žaidėjas. Visi esam pasiruošę, visi dirbom gynybui, visi norėjom, kad komanda laimėtų, tai čia yra super, čia yra labai gerai komanda. Erdoma, tai klausimas, jau ne pirma tavo vasarą su rinktinė, buvo 3 skirtingi treneriai, dabar ketvirtas Kazys Maksvytis. Kuo tavo manimu skiriasi ši Kazio Maksvyčio rinktinė žaidimo stiliumi? Manau, kad duoda daugiau laisvumą, viskas aišku, visi turi tikslą. Pasikalbėjom daug kartų ir manau, kad visi norim tą patį tikslą, tai susikopėm ir dirbom į tą pusę. Pat asmeniškai būni atrodo daugiau su kamuoliu, ar pats taip pajauti, ar tai yra būtent ir akcentuojama tavo žaidimas su kamuoliu? Ne, nepastebėjau, žinai, aš norėčiau dar daugiau. Ja, žaidžiu savo žaidimą, čia. Dar turiu klausimą, Domantui irgi apie paties žaidimą rinktinėje. Lyginant su praėjusiam vasarom, šiemet susidaro įspūdis, kad pats aikštelė jautėsi laisviau, komfortabiliau, ar jūs taip pat jaučiasi ir jeigu taip, kas jūs manite yra? Manau, kad treneris. Treneris leidžia žaisti savo žaidimą. Per sezoną Amerikoje atskrido, aplankė, pakalbėjom, tada vėl vasarą pakalbėjom. Manau, kad, kaip sakiau prieš tai, turim visi tokį vieną tikslą ir bandom visi taip ir padaryti. Sybet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.